Welcome to Save the Baltic Sea Expeditions Hikers Teams Week. Since the 11th of March, we have started our 9-month, 6,000 kilometers journey around the Baltic Sea to raise awareness about its critical state, collectively find ways how to reduce the pollution, and help the recovery of the sea's flora and fauna. The process hasn't been easy, but big ambitions require big efforts. Every week, we try to share those efforts as well as what we experience on the way. So tune in for week 8. Rado žuvies skeletą, tos žuvies tokios kaip gyvatė. Taip, visai. Taip. Jis atrodo taip, žinai, confusing, atrodo viela, tada atrodo žuvis. Labai nenorėjau eiti šitą monitoringą daryti kažkodėl, bet gal pagaliau patikėjau ta citata, kad if you want to go fast, go alone, if you want to go far, go together. Not sure what that is. Looks like a plastic, but it might be a stone even. But such a color, you can imagine it's like a amber. I guess that's a piece of grapefruit. But is it a trash in the beach or not? Biodegradable, but that's the trash anyway. So it's not supposed to be in this place. Ir koks vėjas, tai aišku, kad atneša į vandens. Nes šiaip tame ir esmė, kad labai akumuliuoja Baltijos jūra į apačią viską, bet per audras, kai pasikeičia bangos, viską vėl. Tai čia tarp akmenukų labai gerai užstringa. Tai čia turbūt vertėtų po tokių audrų ir panašiai ateiti ir surinkti žmonėms. Tai žinai, kaip gintarus renka, tai taip ir šiukšlės, tik čia mūsų šiandieninis lobis. Mes šiukšlės pradėjome vadinti lobiu. Fine. So seems like shrimps like to nest in plastic bags. Well, I have no idea, but that's just how we found it. The fun part is collecting the trash from the beach. The not so fun part is dividing it in all the different categories. Penkta refleksija. Tai pirmai daliai čia tiesiog bus tokia labai paprasta užduotis. Galim pasiskirstyti, galim biškį pavaikščioti. Kas mūsų komandoj So who is in our team? yra pats draugiškiausias. Is the most friendly. Tai kas galvojat, kad yra tas žmogus, ateinat ir padedam jam ranką ant peties. Come on, Kuo toks sklinda tokia didžiausia ramybė, toks pats ramybės uostas, the calmest person. Kaip jūs manot, kas komandoj mūsų yra labiausiai pasitikintis savimi? With the highest self-esteem person. Interesting. Okay. Nice. Can you sing the Estonian folk song? Okay, yes. Okay. Let me try first. Okay. Lähmegi katsumaje, lähmegi katsumaje. Kas seegi ka kannab meida, kas seegi ka kannab meida?
Kui kanna siis lagugu, kui ei laula siis lagugu. Yra praeities jūros dugnai. Jo. Thank God it was an ugly day. Yeah. I'm happy for you that you didn't hike. You yeah. like sit here and enjoyed the nice Chickpeas. weather. Yeah, and chickpeas. And chickpeas. Yeah. Karščiausi vyrai viršuje. Karštas oras kyla į viršų. Taip. Kaip ir kvapas į viršų kyla. So today we gathered here in Copenhagen for the first big event that we will have in Denmark, which will be a conference and a living lab, I think we could call it that way, about plastic pollution and microplastics specifically. One of the best advices I've ever heard on climate change and on climate action is learning how to talk about it in the first place, even though you're not an expert. The industry always comes to say, yeah, the solution lies in recycling. Let's just recycle plastics. But if we produce 3 times as much, can we just recycle ourselves out of that? As an industry, to take a good, strong dialogue with our customers. What products do we really want to produce? What is the right material? What is the right design? The most sustainable chair is made in the 50s, Superstolen. And it's because it's produced and it's sold and then it's resold and it's repainted. And it's been through 10 different families before it cannot hold. We're going to visit the Lithuanian community in Denmark and have a nice evening. We have an event with the Lithuanian Youth Society, and we're going to talk about food sustainability, and also Food Sharing Copenhagen is here, and they're going to do a workshop for us how to preserve food. Kaip nuotaikos? Geras, iš tikrųjų šiek tiek liūdna, kad vieną šalį paliekam, iškart einame kitą. Turėjom keletą dienų vienoje vietoje, turbūt ilgiausiai kiek esam turėjom. Tai ir dar norėjosi likti, turbūt dar kažkaip pažiūrėti miestą, bet turim kažkokią kitą vietą, ką aplankyti, tai smagu. I'm going for home for 2 weeks. Of course I'm excited about it. I have things to do and people to see and tasks and stuff. At the same time, it's kind of sad to leave as well.
maybe I'm a bit afraid that it like will break the momentum in a way. I don't know, it will come back. I'll try. Be back off. Guys, see you on the other side. Think that, thank the shredders. High five for that. Woo! Turim sutraumuotą Kęstutį, tai pabandysiu ledo gal matomai. Gal, ten accident, Giedrius išdarinėjo duris ir šoninės ir trenkė jam tam durim į alkūnę, žinai. Tai mirštinas tarpetas, šiaip reiktų gal geriau kokį pasitikrintą, sakyčiau. Bent jau į accommodation ar viskas. Jo. Kad būtų galima stebėti, kaip viskas vyksta. Jeigu blogėja, tada, bet tikrai neik į žygį, nejuokauk, nes čia vėl ir mus pastatai keistas. Gerai, važiuojam tada. Lauktuvių parvežiai? Davė, taip, lauktuvių parvežiau. Šiaip tas lauktuvės jau nuo kovo 11 vežioju, net tai anksčiau, nes man davė jas Rolandas vasario mėnesį. Aš girdėčiau, gražiai taip sėdė. Tai čia esi